Labas vakaras, eteryje Marijampolės televizijos žinių laida. Konferencijoje Marijampolė istorijos verpetuose prisiminti miesto kūrėjai, istorinės datos ir klaidos. Kalvarijos folkloro ansambliui Diemedis aukso paukštė nominacija. Kaip Marijampolę mato vaikai? Tęsiasi Marijampolės vardo susigražinimo 25-mečio sukakčiai skirti renginiai. Konferencijoje Marijampolė istorijos verpetuose gvildenti įvairūs miesto istorijos aspektai, nagrinėtos ir klaidos, atsiradusios miesto istorijoje. Kraštotyros muziejuje surengtoje konferencijoje istorinės temas nagrinėjo ne tik žinomi miesto istorikai, kraštotyrininkai, muziejininkai, bet ir moksleiviai. Pastarieji apžvelgė pasaulinio garso fotografo Izio Bidermano pėdsakus Marijampolėje, gvildeno kapsuko virsmo į Marijampolę dokumentus, konferencijoje buvo prisimintos sąjūdiečių pastangų susigražinant istorinį vardą. Kraštotyros muziejaus direktorius konferencijos dalyviams pristatė seniausią istoriją Sūduvos žemių formą. Sūduvos pati pradžia, kai kurie istorikai skaičiuoja, kad net gali būti prieš 7000 metų. Na, gyvenom gražiai, tvarkingai, žemdirbiai buvom deja, kada prasidėjo karai, kada, kaip sakoma, nedraugiškos gentys pradėjo pulti Sūduvą, Kijevo Rusios, Lenkai, Kryžiuočiai, galiausiai nebeliko Sūduvos. Sūduva po Žalgirio mūšio perėjo Lietuvai, bet vėlgi istoriniai kataklizmai ir dabar, bet visgi mes gyvename Sūduvoje, mažoje jos dalyje, bet mes turime džiaugtis ir didžiuotis savo kraštu. Konferencijoje kalbėta apie marijonų veiklą, grafų butlerių nuopelnus kuriant Marijampolę. Valdė 168 metus. Iki 1782 metų ir didžiausi įvykiai ir miestas įsikūrė dabartinę Marijampolę šitam krašte. Čia buvo pakraštys Prienų seniūnijos prie Šešupės. Ir be jų, be grafų, be seniūnijos valdytojų, seniūnų valios, čia jokie veiksmai negalėjo būti. Kadangi tų dokumentų iš tikrųjų nėra daug, reikia dar padirbėti archyvuose ir Varšuvoje, ir Minske, gal ir Maskvoje, ar dar kažkur. Nes iš tikrųjų po trupinėlį rankiojamės apie Marijampolės pradžią dar, sakysim, šiek tiek. Bet apie Staropolę praktiškai nėra nieko. Keliose vietose tik paminėta. Ir pas mus tada klaidingai ir manoma, kai kas verčia tą Staropolę kaip seną lauką, nors tai atrodo man labai keistai, jeigu grafas, seniūnas teigia miestą ir pavadint senų laukų, tai kažkaip keistokai atrodo. Tai turėtų būti ar seniūnės miestas, arba seniūno miestas. Istorikas Benjaminas Mašalaitis apžvelgė dažniausias Marijampolės istorijos klaidas. Jos esą atsiranda vieniems nuo kitų neatsakingai nusirašinėjant. Taip yra nutikę su Meškučių piliakalnio pavadinimu Švento Vincento bažnyčios pastatymo data. Galų gale mes nežinom minim miesto vardą, bet nežinome, kada pradėtas vartoti vietovardis Marijampolė. Nu, pasidarė man net pačiam įdomu, tai tų įvairiausių datų. Tiek pirminėta, bet kad pasirodo, kad jos visos yra klaidingos ir tomis nurodytomis datomis kažkas tik atkartojo mūsų miestų pavadinimą, bet tai nereiškia, kad tikrai ten 1750 ar 58 metais buvo kažkur paminėta Marijampolė. Atvirkščiai nebuvo niekur paminėta, 19 amžiui marijonams rašant kronikas, jau žinant miestų pavadinimą, buvo operuojama tuo prigėjusių pavadinimų ir taip sugrįžtama į tuos senuosius laikus. Na, pavyko ir tą datą įsiaiškinti, bet tai tik būtų seniausia mums žinoma Marijampolės vietovardžio paminėjimo data, tai 1765 metai.
Marijampolės istorikų nuomonė, nors miesto praeitis atrodo žinoma, tačiau jai įsigilinus surandama daug nežinomų puslapių, ypač viduriniais amžiais, o ir miesto vardų kaita sukelia daug klausimų. Juk vienintelis miestas turbūt Lietuvoje, kur tiek daug vardų turėjo, kodėl jie keitėsi, iš kur jie atsirado, tai tokių neaiškumų be abejo yra. Ir istorikiam dar daug yra dalykų, ką tirti ir atrasti. Dažni Marijampolės svečiai piliečiai iš rytų šalių už įvairius kelių eismo taisyklių pažeidimus nepavargdami pareigūnams siūlo kyšius. Šį kartą už išregistruoto automobilio be valstybinių numerių vairavimą įkliuvęs Tadžikistano pilietis bandė išsisukti pasiūlė 150 litų ir 5 eurus. Už tai jam bus pritaikytas baudžiamojo kodekso straipsnis. Vienos apskrities gyventojos nuo vagių neapsaugojo nei šarvuotos buto durys, nei įrengta signalizacija. Pastarai suveikus moteris gavo pranešimą, tačiau grįžusi namo butą rado jau apšvarintą. Vagių grobis nemenkas – 4000 litų, navigacija, kompiuteris, fotoaparatas, telefonas ir daug kitų daiktų. Iš viso padaryta žala siekė 12 tūkstančių litų. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Kybartų kelio postą muitininkams įkliuvo Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojas neteisėtai gabentas cigaretes slėpęs gana neįprastai automobilio stoge įrengtoje slėptuvėje. Vyras deklaravo, kad veža 2 pagilius cigarečių ir litrą degtinės, tačiau paaiškėjo, kad Volkswagen Passat stogas buvo tiesiog nuklotas kontrabandą. Pažeidėjų gresia bauda iki 10 tūkstančių litų ir transporto priemonės konfiskavimas. Policijos departamentas pradėjo įgyvendinti ES finansuojamą projektą savanoriai žmonių saugumui ir ieško jaunų žmonių, galinčių prisidėti prie visuomenės saugumo. Tuo pačiu įprasminga veikla bus įtraukiami nieko neusimantys jaunuoliai. Savanoriai bus pasitelkiami vykdant įvairias prevencinės veiklas, supažindinami su policijos darbu teisės aktais. 18-29 nesimokantys ir nedirbantys jaunuoliai, norintys prisidėti prie saugios aplinkos kūrimo ir visuomenės saugumo užtikrinimo, kviečiame atvykti į miesto policijos nuovadą. Jau 15 kartą geriausi šalies mėgėjų meno kolektyvai ir jų vadovai įvertinti aukso paukštės nominacijomis. Šiemet aukso paukštė atskrido ir į Sūduvą pas Kalvarijos folkloro ansamblį Diemedis. Kolektyvo vadovai džiaugiasi, kad tai ansamblio veiklos įvertinimas ir paskata toliau puoselėti autentišką liaudies kultūrą. Kovo 11-ąją į Kalvariją atskrido aukso paukštį. Aukščiausių meno mėgėjų kolektyvų apdovanojimu įvertintas Kalvarijos kultūros centro folkloro ansamblis Diemedis. Liaudies kultūros centro įsteigta nominacija buvo įteikta nepriklausomybės atkūrimo dieną sausakimšoje Kalvarijos kultūros centro salėje. Nominantus sveikino gausius Diemedžio gerbėjai, sėkme džiaugiasi kolegos Marijampolės Žibinyčia, Šakių kolektyvas Nova ir Ratila iš Vilnių. Diemedžio vadovė Žydruolė Mankauskaitė Zenevičienė teigia, kad šis apdovanojimas 18 metus gyvuojančio folkloro ansamblio veiklos įvertinimas ir paskata toliau puoselėti autentišką liaudies kultūrą. Pirmą kartą aukso paukštė įteikta Sūduvos folkloro ansambliui. Šiuo svario apdovanojimo kolektyvas įvertintas už autentiškumą. Tai, ką mes darome, yra be galo sudėtinga už tai, kad tikrai atkartoti tas senasias tradicijas nėra taip paprasta, nes galų gale žmonės klauso šiuolaikinės muzikos, girdi vokalinę kažkokią muziką, girdi daug instrumentų ir o čia vat yra specifiniai, būtent tik tai poras smuikelių nedaugiau, nu, Žemaitijoje ten, bet čia viena harmonika, viena basedlibosas, būgnas, dar ten kiti instrumentai ir nedaugiau, ir yra tam tikros taisyklės, kurių negali laužyti. Gal kai kam įdomu, o kodėl jūs taip nedarot, o kodėl jūs va taip nedarot. Aišku, galima daryti, bet tai nebus autentika. Folkloro ansamblyje Diemedis tradicinę Sūduvos krašto muziką dainuoja ir groja 25 žmonės. Didžiąją kolektyvo dalį sudaro kalvarijiečiai. Kolektyvo vadovė įsitikinusi, kad jei ir toliau bus liaudies kultūrai nebejungų žmonių, folkloro sąjūdis neišblės. Jeigu bus žmonių, kurie tai propaguoja, tikrai jos neišnyks, bet be abejo, kai buvo sąjūdžio laikais, visas tas pakelimas tautinės tos kultūros ir apskritai kaip lietuvybė tokia, tai
Žinoma, kad atslūgęs jisai nėra taip pakilėtas, nėra taip vertinamas, kaip ir kaip kuriem net ir ta pati valstybinė šventė nieko nereiškia, yragi tokių žmonių. Mūsų yra tikslas Diemedžio kuo labiau, kuo daugiau propaguoti būtent autentišką, suvalkietišką liaudies muziką. 2005 metais Diemedis yra gavęs angelo skulptūrėlę už etninės veiklos puoselėjimą Sūduvos regione. Kolektyvas yra paruošęs šienapjūtės darbų, vestuvių programas, parengęs net keletą misterijų, dalyvavęs muzikiniuose vaidinimuose. Vakar kultūros centre atidaryta savivaldybės moksleivių kūrybinių darbų konkurso Marijampolė taip matome tave paroda. Joje vyresnieji tapybos darbuose atspindėjo pokyčius Marijampolėje. Jaunesnieji kūrė vėrinį miesto įkūrėjai Pranciškai Butlerienei. Miesto istorinio vardo susigražinimo 25-mečiui dovaną parengė ir savivaldybės moksleiviai. Konkursui Marijampolė taip matome tave savo kūrybinius ieškojimus pateikė 75 jaunieji dailininkai iš 10 ugdymo įstaigų. Vyresniųjų klasių moksleiviai savo darbuose atspindėjo miesto simbolius nuolat gražėjančią Marijampolę. Yra darbai tikrai mokytojų profesionaliai paruošti vaikai, darbai kai kurie labai gerai sukomponuoti, labai meistriškai atlikti medžiagoje, reiškia, nežiūrint to, kad ten gal tik popierius ir aplikacija ar dar kažkas tai. Ir turim kelis iš medžiagos darbus, gal norėjau, kad gausiau truputį dalyvautų, bet yra kaip ir. Jaunieji dailininkai džiaugiasi galimybę prisistatyti jubiliejiniuose renginiuose. 9-12 klasių grupės laimėtoja Jurga Staškauskaitė savo darbe suvienijo miesto praeitį ir dabartį. Marijampolėje vaizdavau kaip praeitį ir dabartį. Vaizduojamas traukinys vaizduoja Marijampolės etapus praeities, kaip ir ties pirmų vagonų, kai sugražintas vardas metai yra. Ir iš jo skleidžiasi šiuolaikinė Marijampolė, tai dabartinė, o praeities tai vaizduojama tamsiom spalvom, o ryškesnėm tai šiandienos Marijampolė vaizdavo. Labai artima tema, pati gyvenu Marijampolė ir man patiko. Įdėjau į savo darbą kaip ranką ir pati esu kaip žmogus ir norėjau parodyti tai. Įdėjau labai daug darbų, dirbau namie ir mokykloje. Pradinukai konkursui kūrė vėrinį Marijampolės įkūrėjai Pranciškai Butlerienei. Mes norėjom tokį duoti visiškai kitokį, kadangi mažiukai vaikai jie sunkiai paišo architektūrą ar kitokius dalykus. Mes norėjom grinai tokį žaismingą temą duoti. Jie buvo tokie, kiekvienas vaikas daro po vieną karolį. Medžiagus visiškai pasirenkamos laisvai, idėjos laisvai, svarbu, kad karolis būtų apvalus ar parilgas, kad jį galima būtų suverti paskui ant šniūro ir kabinti erdvėje. Ir čia mes tiesiog buvo mum patiems toks įdomus meškerė užmesta ir čia mes sulaukėm gana įdomaus tikrai rezultato ir maži vaikai sakė labai, labai patiko tas darbas. Parodoje Marijampolė taip matome tave pristatomi ne tik šiam konkursui sukurti darbai, bet ir iš dailės mokyklos archyvų atrinkti geriausi buvusių auklėtinių kūrybiniai ieškojimai. Įstaigos konsultuojančios ir dirbančios su jaunimu Marijampolėje pristatė savo veiklą Europe Direct ir jaunimo darbo centro suorganizuotame renginyje jaunimui buvo siūloma pasinaudoti galimybėmis, kurias suteikė įvairūs centrai. Viena skaudžiausių šių dienų visuomenės rykščių – nedarbas. Labai skaudžiai tai paliečia ir jaunimą. Šiuo metu Marijampolės teritorinėje darbo biržoje registruota daugiau nei 1500 jaunų bedarbių. O dažniausiai siūlomos darbo vietos – vairuotojo, traktorininko, medžio apdirbėjo, siuvėjo ir panašiai. Deja, išsilavinusio jaunimo tai nežavi. Todėl jaunų žmonės konsultuojančios ir su jais dirbančios įstaigos Marijampoliečius sukvietė į renginį jaunimo galimybės Marijampolėje ir Europos Sąjungoje. Pasikalbėti ir daugiau sužinoti apie galimybes tiek Marijampolėje, tiek visoje Europos Sąjungoje. O galimybių tikrai yra daug.
Jauniems žmonėms buvo patarta, ką reikėtų daryti, norint gauti finansavimą išvykti dirbti į kitas šalis, į ką reikėtų atkreipti dėmesį pasirašant darbo sutartis užsienyje, kaip sėkmingai įsitvirtinti darbo rinkoje baigus mokymo įstaigą, ar kaip savo idėjas paversti realybę. Taip pat aptartos galimybės pradėti savo verslą. Šiuo klausimu pradedantieji konsultacijų ir patarimų gali sulaukti iš jaunimo informavimų įstaigų. Į darbo rinką įsilieti aktyviai padeda ir jaunimo darbo centras, turintis daug jaunimui skirtų programų, kurios lietuviams yra taikomos per 4 mėnesius po darbo praradimo ir skirtingai nei kitose Europos Sąjungos šalyse jaunimui nuo 19 iki 29 metų. Žodžiu, svarbiausia nenuleisti rankų, nes galimybių norinčių ir galinčių padėti visada yra. Tiek naujienų šiandieną, turiningo savaitgalio, sudie. Pirmoji akistata su cholesterolio pertekliumi gali būti infarktas arba insultas, o per didelis gliukozės kiekis kraujyje mirties riziką didina labiau nei piktnaudžiavimas alkoholiu. Todėl pasitikrinkite cholesterolio ir gliukozės kiekį organizme. Viso tyrimų komplekto kaina kartu su kraujo paėmimu tik 26 litai. Antradieniais laukiami senjorai, kam per 60, jiems taikoma 20% nuolaida visiems kraujo tyrimams, išskyrus alergijos ir onkologinius. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija.